neprigavom Virgio aikštelėje, prigavom čia, koridoriui. Kai paklausiau, taip greitai ir pasimėtai. Gerai, kad buvo vadovas. Sakau, laimėjom mes, dabar jūs. Kas sekančias turi laimėti, Virgis? Tas vadovas sako, jūs. Va taip teisingai, matai, kaip logika yra. Čia buvo labai sunku šitas varžybos rungtynės. Na, ar susikaupti, ar vyram taip pat atlikti gerą darbą, nes matėsi jų tas toksai koncentracija truputį kitokia, agresyviau žaidė individualiai, ypač nustebino ir mane nustebino, ir matau mūsų žaidėjus, Bičkauskas, vienas prieš vieną ten neįmanoma sulaikyti, jeigu netakavom, atakavom, jie kitokių išeičių turėjo. Taip kad reikia pripažinti, kad, kaip ir sakiau, šį sezoną, šiais metais silpnų komandų nėra ir reikia visas gerbti, kaip mato dabar tų rezultatų apstu, tokių, sakysim, netikėtų. Taip ir mum, galiu tik tai tiek pasidžiaugti, kad vyrai dar kovojo iki galo, buvo didžiulis skirtumas, kovojo iki galo, tai čia Žalgirio pavyzdys buvo. Didžiausias sugrįžimas, ten minus 20, čia buvo 26 ir 20, kiek, 28. Sugrįžom iki dviejų taškų. Taip vat būtent, kokias priežastys ir lėmė tą sugrįžimą, kiek čia turėjo įtakos tas galbūt varžovų pagrindinių žaidėjų nuovargis? Tai viskas ir susideda, kad vyrai turi kažkokios ambicijos, na, šiek tiek keitėm, aišku, ten gynybą kitaip pasiginti, aktyviau pagaudyti juos ir tos mūsų žaidėjų individualią savybę, sakysim, ir valia, vis tiek čia nuovargis kiti, Marčius, nežinau, žaidė daug tikrai ir valia, ir pastangos, tai davė savo rezultatus, bet skirtumas buvo per didelis ir galų galiai ir jie protingai ir tą pačią pabaigą sužaidė. Apie tos individualius varžovo pasirodymus užsiminėt, apie Dovį Bičkauskį, Goranas Huskičius, vidurio polėjas, 8 rezultatyvus perdavimai, toks išskirtinis atvejis, sakyčiau. Praeitą kartą, anksčiau esam kalbėję, kad sportė, iš vis sportė, ne tik krepšinė, neįmanoma be sėkmės. Na, reikia pripažinti, kad ir rizikingas perdavimas, dar kažkas, bet jis vis laik pasiekdavo adresatą, arba ten tie tokie nelengvi metimai. Prašau, 10 tritaškių, na, kaip Jonava tikrai jie nepasižymėdavo, ar, sakysim, tiek iki šiol nebuvo, ir kolega Virgi sakė, kad, oi, tai čia mums labai gerai, bet, na, sėkmė jų pusė, o ta sėkmė galbūt ateina nuo nusiteikimo, nuo tos koncentracijos, nuo darbo. Sėkmė reikia prisijaukinti, parodyti, kad tu atiduodi daugiau jėgų, daugiau pastangų, dedi, tai šį kartą ir sėkmė buvo jų pusėje. Apie jūsų komandą dar. Braisas Duvie pastaruoju metu žaidžia ganėtinai mažai, šį vakarą irgi tik 8 minutės. Kokios to priežastys, gal kas nutikė yra? Galim pasikeisti vietom. Ką reikėtų treneriui daryti, jeigu, pavyzdžiui, jis išeina ir dvi tokias pat klaidas iš eilės padaro? Nereikia keistis, jis pasikeičia, tas karetas po krepšių atsidengia prieš kailį, antrą kartą prieš šeimą, antą. Tai kaip taip galima keisti be atsakomybės, tai tu stok ant kelio, neleis prakirsti. Žiūri rankas pakėlęs, mane patinka jis, jeigu nesusigaudo, ką reikia daryti, kur yra atsakomybė, jeigu tu eini dengti Huskičių, būdamas ketvirtų numerių, ten tokių 2 metrai tvirtas vyras, jis, tos Huskičius būtų ištumtas iš baudos aikštelės. Dukit, bet ką, jis nėra matęs Jomanto kokio. Ištumtų į lauktą ir negautų jis to kamuolį, jis tai stovi inteligentiškai padavė kamuolį, pasisuko, įmetė taškus. Nu, ką čia gali reikėti treneriui daryti? Vat. Sėskit, prašom, kolega, čia ir pasakykit, ką darytumėt, kiek dar duotumėt laiko. Pabaigai, treneri, FIBA langas. Dabar kas laukia ir kokie pagrindiniai akcentai per tą laikotarpį? Jeigu atstatymas, važiuojam į Palangą. 5 dienas turim tokią stovyklą. Šeštadienį sekmadienį dirbam. Su kamuoliais, kad grįžtume į krepšinį, laisvą, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis žaidžiam. Čia to laiko iš vis nieko nėra, taip tik atrodo, kad daug. Ačiū labai. Aš dabar, kai pagalvoju, tai labiausia man gaila rungtynių su Utena. Aš dabar nesigaunu ir galvoju, kad mes tada buvom verti pergalės ir mes būtum įsivaizduoję 8-0 turėję. Būtų
būtų sporas su vienu autotojos tokiu savininku. Buvom susikinčiję, jisai man duoda mėnesiui naują Lexusą važinėti, mano draugas duoda 2000. Tai kažkaip nieks netikėjo, kad mes galėjom tai pradėti. Tai va, labai galvoju, taip, tai aš galvoju, aišku, paleidom tą galą, bet 6 žaidėjai negali tokiu lygiu išvykoj sužaisti. Ir aš manau, tos klaidos tokios gavosi vien dėl to, kad mes pradėjom laikyti kamulį. Mes pradėjom laikyti kamulį. Ir aš manau, dėl to viskas gavosi. O taip, žinot, apšaukė tuos žaidėjus, bet jie šaunuoliai. Tikrai šaunuoliai visas rungtynės. Tie 5 žmonės žaidė tikrai gerai. Džefas, Edvinas, Bičkauskis, Šulskis, Laksa. Nu va, tik tai sakau, gal biški, gal, žinot, jau aš manau, tas protas neveikia. Tie žmonės eina belė ką daro, o mes stumdom vienas nuo kito kamuolį. Bet pergalė yra pergalė. Šiandien su didžiulė energija pradėjot tiek rungtynės, tiek paskui ir antrą rungtynių pusę. Turbūt visiškai priešingas vaizdas negu prieš kelias dienas čia Šiaulės. Nu, realiai žiūrėkit, gal čia ir mano klaida buvo, nes mes kaip žaidėm KMT, aš vyrams sakiau, mes nerodom visko, ką žaidžiam. Ir gynyboje, ir polime žiūrinėjom tos dalykus. Tai gal tie vyrai tokie ir saugojosi patys. Tas matėsi tas nusteikimas. Nu, šiandien nusteikimas nuo pat pradžių buvo absoliučiai geras. Pirmą kartą mes pirmą pusę pateikėm 60% tritaškius, įsivaizduojate. Baigėm su 48. Šitą komandą su tokiu pataikymu gali žaisti su visais. Prieš kelias dienas Donatas Sabeckis buvo rezultatyviausias Šiaulių komandos. Šį vakarą išjungėt panašų žaidimo. Turbūt buvo vienas pagrindinių akcentų. Mes akcentavom Sabeckį šiandien ir akcentavom Stankevičių. Stankevičius, net nemačiau, kai šis Stankevičius, 3 taškai. Stengiamės jiem neduot pradžiai pajusti už žaidimo. Žinom, kad snaiperiai, visi žmonės, kurie bėgioja 5 minutės be kamulio, po to jiems sunku tas dalykas mest. Tai aš manau, tikrai pasiteisino. Nu, matėt, kad pasiteisino, nes susikrovėm 24 taškus, tai su Šiauliuose, kas man būtų pasakę, kad mes laiminėsim 24, tai, nežinau, būčiau už kiek norėjęs porytis. Ginčytis.